Diana, jie šaukia tavo kambaryje, aš tai girdžiu. Palik mane vieną, Diana. Diana, jis buvo tavo lovoje. Ką jis ten veikia? Ką? Kas atsitiko mano kambaryje? Dima, ką tu čia veiki? Na, draugai, šokėjų treniruotė baigėsi. Merginos, tapsite tinkamos ar ne? Pažiūrėkite į savo klubus. Jana, paaiškink joms, kaip teisingai sportuoti. Gerai, Diana. Gruša, ar manai, kad jei pakelsi koją vienu centimetru aukštyn, tavo klubai taps lieknesni? Ką turėčiau daryti? Kaip tai padaryti teisingai? Gruša, dirb daugiau. Maruse, ką tu darai? Lentos padėtis. Maruse, ar tai lentos padėtis? Tu klupi keturomis, parodyk teisingą lentos padėtį. Gerai. Vaikinai, darykite atsispaudimus žemiau. Vienas, du. Artiomai, eik. Vienas, du. Šakės, Jana, aš nežinau, kaip su jais dirbti. Jie yra tikras nulis palaikymo šokėjų šokoje. Diana, jie taip pat yra nulis sporte. Velnės merginos, tik pažiūrėkite į jas. Su jomis taip sunku dirbti. Pažiūrėkite, kaip vaikinai daro atsispaudimus, jų rankos dreba. Merginos, jei jie nepradės gerai dirbti, mes juos išvarysime. Beje, draugai, kas nemokėjo už praėjusią savaitę? Aš sumokėjau. Diana, aš taip pat. Palaukite, bet pinigų neužtenka. Diana, ne visi mokėjo. Merginos, galbūt kuri nors iš jūsų paimė tos pinigus. Ne, Lelė. Lelė, tu ką? Diana, žinau, pagalvokim logiškai, tas, kurio šiandien nėra, nemokėjo. Žūža! Aš šokė, taigi ši mažojo ašką visą savaitę jai treniruotės nemokamai. Na, Patrikai, mokėk už žūžą dabar. Sunku su ją dirbti. Ji visada dėjuoja, jai reikia vandens, arba jai karšta, arba jai reikia nueiti į pisuarą. Jana, žūža yra mergina, tik berniukai gali nueiti į pisuarą. Diana, kam tai rūpi? Aš išsiskyriau su žūža. Patrikai, nemeluok, rytoj ateisi su jai treniruoti. Tyliai, rytoj pasakysiu, kad mes susitaikėme. Galite eiti. Ir prašau, pirkite savo sportinius aksesuarus ir pasiimkite fit kamolis, prašau. Nesugadinote visą mūsų sporto inventorių. Gerai, nupirksime. Viso gero. Viso gero. Šakės jie tai perzina. Tikrai ne tas žodis. Merginos, patalpinkime skelbimą ir susiraskime kitą grupę. Ne, Nastė, mums reikia šios grupės. Beje, Diana, ar žinai, kiek valandų? Turi pasiruošti labai svarbiam susitikimui. Velnės, žinoma, aš pamiršau. Jana, aš nežinau, ką pasakyti tam vyrui. Labai nerimauju dėl šio susitikimo. O Diana, kodėl turėtum jaudintis? Nagi. Lelė, ne visiems taip lengva kaip tau. Yra žmonių, kurie nerimauja. Velnės, man taip gėda, aš tikrai blogai dirbu. Aš nieko negaliu padaryti teisingai. Gruša, mes ne sportininkai. Negalime to padaryti iš karto ir tapti liekni. Ne, iš tikrųjų, Jana ir Diana mane erzina, jos per griežtos. Taip, Lelė užpuolė mane, kad sumokėčiau už žūžą. Žinoma, Patrikai, juk ji tavo mergina. Jei yra mano mergina, ar tai reiškia, kad turiu už ją mokėti visur? Patrikai, tau jos nereikia, išsiskirk su ja, aš rasiu tau tikrai šaunią merginą. Artiomai, man taip netinka, aš esu vienos moters vyras. Šakės, Bravasti, kodėl tas merginas mūsų nemėgo? Ar matė jų lygį? Jos net nežiūrėsi mus. Nagi, Bravasti, mūsų lygis taip pat aukštas, mes krepšininkai. Turėtume apsivilkti krepšinio uniformą, jos net netikėjo, kad esame krepšininkai. Gerai, Bravasti, nesakyk to Janai, nes jos liežuvis per ilgas, jie tikrai visiems pasakys. Gerai, aš suprantu. Sveiki, vaikinai, kur jūs einate? O, krepšininkai, kur jūsų uniforma? Mes dalyvavome mokymuose su jūsų Jana ir Diana, jos pamišusios. Ką tu čia darai? Ar eini į pasimatymą? Tu pasiruošęs? Ne, kokį pasimatymą? Mes einame pamatyti savo šokėjas. Mes tiesiog laukime, kol baigsis mokymai. Gerai, iki pasimatymo. Na, vaikinai, ar mano draugiams jūs nepatinkate? Ką turi galvoje? Apie ką tu kalbi? Nagi, vaikinai, mano draugės man paskambino ir pasakė, kad tu jas praėjai. Ar mes praėjome Artiomo draugės? Tai suklydo, Jana ir Diana tikrai apie tai sužinos. Gerai, persirinkime ir reikime susitikti su savo merginomis. Eime. Dima, ar tu apsisprendėjai? Kostė, aš nežinau, ką daryti, lipti ar ne. Maniau, kad Dianos balkonas žemesnis. Dima, atsiprašau, bet odai mane kandžiai. Aš nestovėsiu čia, kol tu galvoji. Lipk arba eime. Tikrai. Kostė, aš lipsiu, bet jei ką, pasakyk mamai, kad tai buvo dėl mano merginos, Dianos. Dima, nesijaudink, ką aš tave sugausiu. Diana, palauk mane, tavo princas lipa pas tave. Kostė, pagauk mane. Prince, aš tave gaudau, nesijaudink. Kostė, tai nejuokinga, aš atlieku didvyrišką veiksmą. Dima, paskubėk, lip, ko lauki?
Koste, aš perlipau. Nunešk kopėčias, man jų nebereikia. Dima, aš paliksiu kopėčias. Mes nežinome, kokia bus ten Dianos reakcija. Koste, tai bus netikėta reakcija. Sakmės, Dima, manau, tu tai padarysi, aš čia jeigu ką. Merginos, turiu 5-10 minučių pasiruošti. Diana, mes tau padėsime. Turi atlaikyti šį interviu su puikiu įvertinimu. Tada važiuosim į konkursą užsienyje. Merginos, aš turiu atrodyti tobulai. Mano galva, išsiplau plaukus ryte, ar gerai? Diana, tai nuostabu. Diana, tu eini į pokalbį ir sakai, kad esi geriausia palaikymo šokėjų kapitonė. Nastė, palauk, nepamiršk pasakyti, kad tavo palaikymo komanda yra geriausia. Diana, mes darome natūralų makiažą, jie turi pamatyti, kad tu ne pamaiva, o normali sportininkė. Puh, merginos, aš taip nervinosi, jūs to neįsivaizduojate. Žinote, aš privalau atlaikyti frontą už mus visas. Diana, pasakysiu tau vieną dalyką. Užsienyje galėčiau tapti palaikymo šokėjų kapitonę, žinai, mano draugė. Janačka, būk tikra, aš čia kapitonė, taip pat užsienyje būsiu kapitonė. Jana, tau tikrai nesiseka. Diana, aš sušukuosiu tau plaukus. Diana, pasakyk ir apie mane kažką. Tarkim, yra lelė, ji nepraleidžia treniruočių, yra tikrai disciplinuota. Merginos, kas jums negerai, ar jūs išprotėję? Aš netarsiu apie jūs, nes žodžio, aš kalbėsiu tik apie mūsų verslą. Diana, aš tau už tai padovanosiu savo brangiausią tušą. Palaukite, merginos, ar suprantate, kad tai palaikymo šokėjų interviu, ne pasimatymas? Diana, palaikymo šokėjo turi atrodyti tobulai. Diana, eik, mes neturime laiko. Aš nustebinsiu Diana. Turiu kur nors paslėpti šalmą, kad Diana to nepastebėtų. Diana bus tokia laiminga. Bravasti, užeik. Smailikai, koks tavo planas? Tyliai, Diana ir Jana neturi žinoti, kad mes čia. Pasislėpkime čia ir jos mūsų ras. Tada mes pasakysime staigmeną. Smailikai, jeigu jos išsigas. Bravasti, kodėl jos turėtų išsigasti? Mes jų vaikinai. Nežinau, tai keista staigmena. Bravasti, tu tą nesupranti. Aš girdžiu žingsnius, manau, kad tai mano princesė Diana, ji ketina mane surasti, o aš pasakysiu staigmeną. Diana, viskas, tu pasiruošusi. Merginos, ką man apsirengti? Diana, tavo makiažas yra natūralus, tada tavo drabužiai turi būti tikrai ryškus, žinoma. Jei Diana viską padarys puikiai, važiuosim į užsienį. Ten yra tokie šaunus vaikinai, pagaliau būsi su Peytonu. Nastė, iš tikrųjų Dianai patinka Peytonas. Tai kas, ji turi smailiką. Merginos, ko laukiat, ar padėsite man įsirinkti drabužius? Taip! Žiūrėk, smailikai, staigmena nebus įmanoma, Diana miega. Bravasti, mes padarysime viskas, staigmena bus dar geresnė. Šakės, Diana, čia, tikiuosi, kad ji nebijos, tikiuosi, jai patiks staigmena. Taip sunku kvepuoti, o širdis plaka taip greitai, tai gerai, Diana bus laiminga. Smailikai, kur Diana? Bravasti, aš nežinau, pirmiausia, nustebinkime Dianą, tada galėsime nustebinti ir Dianą. Gerai. Utiutiutiutiu! Surprizas! Smailikai, ar tu vėl čia? Jūs sugadinate mano staigmeną. Smailikai, tai ne Diana. Aš galiu pamatyti tai, ką tu čia darai. Ką aš čia veikiu? Norėjau nustebinti Diano, tu nuėjai kabinti kitų merginų. Smailikai, jis viską žino. Aš bijau Janos. Man nerūpi tavo Jana. Kur yra Diana? Krepšininkė, eik šalin. Aš pirmas čia atėjau. Diana! Eik šalin! Eik šalin! Diana, kur tu? Ei, Diana! Kas bus dabar? Kas bus? Diana, turėtum vilkėti gražią suknelę. Kas čia? Diana, jie šaukia tavo kambaryje. Aš girdžiu. Palik mane vieną, Diana. Diana, jis buvo tavo lovoje. Ką jis ten veikia? Ką? Kas atsitiko mano kambaryje? Dima, ką tu čia veiki? Šakės. Klausykite, jūs trys, ką jūs čia veikiate? Kaip jūs čia atsiradote? Palikite mane ramybėje, laukia laukia Kostė, jis tave nugalės. Merginos, ar nesate šokiruotos šių vaikinų? Mes esame. Merginos, tai gerai, kad išvykstame į užsienį, ten rasime šaunių vaikinų. Diana, norėjau tave nustebinti, bet jie viską sugadino. Diana, aš taip pat norėjau tave nustebinti. Jis viską sugadino. Vaikinai, ačiū, bet man nereikia tokių staigmenų. Kaip apskritai patekote į Dianos namus? Įdomu, kaip čia Dima pateko. Aš sutinku, to jau per daug. Diana, jeigu žinotum, kaip aš čia atsidūriau, vėl mane pamiltum, bet tai gerai, bus ir daugiau staigmenų.
Eik iš čia, staikmena. Dabar pasakyk man, ką tu čia veiki? Diana, tai ilga istorija. Ar duosi mums pirmą ką nors pavalgyti? Mes tokie alkani. Vaikinai, mes jums neduosime valgyti. Diana turi interviu ir ji vėluoja. Taigi, vaikinai, eikite namo. Gerai, Diana, mes atvyksime rytoj. Diana, pabučiok mane. Brovastai, mer, nematai, ji duoda interviu. Merginos, jaučiu, kad šiandien negaliu duoti interviu. Diana, viskas bus puiku, eime pasipuošti. Šakės, draugai, mane šokiravo mūsų berniukai. Pažiūrėkite į šios vaikinus. Draugai, paspauskite like ir prenumeruokite kanalą. Einu pasiruošti pokalbį. Iki.